Tai buvo mažas Lietuvos tas, mažoje Lietuvoje, tai toks esminės suvokimas. Ir mes matome šiek tiek skirtumą nuo carinės Rusijos, kuris labai buvo ir mūsų iš tokiai bajoriškoji Lenkijos ir šiek tiek Lietuvos bendroje valstybei irgi paplitęs, tai buvo tas hierarchinis mąstymas. Taip pat turime ne tik socialiniai toj struktūroj valdžios piramidėje kažkokią vietą užimi ir tada savo vietą turi, bet tu taip pat kartu su to buvo lyginama, kaip tu Dievo akyse tą vadai. Ir jeigu tau teko laimė gimti bajorų arba Rusijos kur nors činovnikų šeimoje, tai tu esi ir prieš Dievą žiūrėjai geriau atrodo, ir tau mažiau viską rūpesčiai reikia, užtenka kelių žvakučių ten atlaikams, o jeigu ne, tai tau jau žymiai nepasisakė. Čia nieko panašaus nėra, čia nėra hierarchijos. Iš Dievo, tu esi vienodai neteisus ir vienodai teisus, kaip tu esi mūdystas apie ką. Esi 100% atpirkta, 100% nusidėjęs, ir tu ten kiekvieną dieną tą atsakomybę už save, už pasaulį neši. Ir tikiuosi, kad daug Dievo, kad tie prisilietimai prie išėjusios kultūros, tokios romios kultūros, kuri niekuomet nebuvo, jeigu mažai Lietuva, jis niekuomet nebuvo agresyvi tarp lietuvių, niekuomet nebuvo su milžiniško pretenzija, niekad nebuvo pasakojimo apie Lietuvą nuo jūros iki jūros, ar net dar kažkokių dalykų, nors jų ten požiūris pasaulis buvo gana didelis jų, ir, kad ir ta daina labai graži, kur yra mažas Lietuvos, kur sako, už Varšuvos, už Varšuvos, Berlyno miestą, už Varšuvos miestelį, tai vis tiek rusniškė, jeigu Varšuvoje yra miestelis, tai miestas artimiausias yra net ne Kaliningradas, karaliaučiuose Berlynas, tai tik jų pasaulis buvo gana toks sudėliotas labai neprastai geografiškai, štai bet jų yra ta vieta, ką aš galiu čia ir dabar padaryti. Ir klausimas visuomet yra tas, Senojo testamento, Hagaros regės, kada Dievas paklausė moterė, iš kur eini ir kur eini. Ir kas tu esi? Ir tą matom senose miškingėse, labai daug apie tai pamokslo yra parašyta. Kreipiamas į žmogą, tas nuolatinis klausimas, kas esi, kur eini ir dėl ko. Ir vienas iš laiko ženklų yra ta kapinių, kurios išlipo, kurios masiškai naikinamas yra tenai. Bet gal kažkas ir lips, keli tūkstančiai yra. Reikia, bet jau išvokta visas. Bet kartu mes matome vieną iš tokių požiūrį į pasaulį, ir iš Prūsijos atėjo kartu su literatūra, tai ne tik paprasta alėjos, kur Kaizerio kariuomenė galėtų šešėliuose žygiuoti. Jokių būdų kartu buvo alėjos į senasias sodybas ir dvarus, kur ten su kariuomenė ir su militariniais tikslais nieko neturi. Mes matome, nebėra sodybų, nebėra akmens at akmens, bet matome keliukus, kurie kažkada buvo užsodinti. Ir kam buvo užsodinti? Tie, kurie sodino, jie sodino ne savo. Jie sodino savo ateities kartoms. Vaikaičiams, buvo vaikaičiams. Tas pažiūrėt, kad ką šiandien darau, tai išlieka, žinai, tai yra ne tik, kad aš šiandieną pasiimsiu kasnį iš to, ką įdėjau, bet iš tiesų tai darau Dievui ir žmogui ilgam laikui. Tai jeigu šitas požiūrės pas mus kažkada ateis ir sugrįš, mano Lietuvoje, nes irgi šiek tiek bent jau smagiau gyvensime ir ramiau. Ir dėkoju gerbiamai Vilniui, atsiprašau šiandien visus vardu jau gal jaudinas kažkiek ar kažkas. Tai ačiū Jums už šią parodą ir prisilietimą. Lauksim rudens, gal jų daugiau ir prisiminsime rankas ir pėdas tų žmonių, kurių vardų ir pavardžių daugelio jau niekas nebeprisimins ir mes nevisų žinosim, arba jie bus mūsų kur nors važyčios knygose, skaitysim kaip statistiką, kur jau labai sunku atsekti, kas kur buvo, nes šiandien irgi paėmęs tą mano mamos darytą. Dar ieškodama šio kalendorėlio radau, kur tas latelis yra su giminės surašyta. Tai dėl ko sakau, kad sunku, nors čia, aišku, vis atvykę iš mažos Lietuvos buvo, bet jau Tauragės krašte, nors jau praktiškai visi visamo Prūsijos gyvavimo ir gyveno. Na ir kaip atskirti, kuris yra kuris. Va, čia mano prosenė vienėjo. Tai yra iš konfirmacijos knygos. Čiesna Petras, Čiesna Petras ir Čiesna Petras. Ir tada Čiesna Jonas,
ir čiasna jonas. Nu, tai yra taip pašiai per tą pačią konfirmaciją, per tą patį krikštą surašyti, katras yra kuris, aš jau, jau turbūt niekad nesužinosiu, bet, bet yra, yra taip, kad kai kurių mes negalime identifikuoti, bet jie, bet jie, bet jie yra. Ir kas su mūsų bažnyčia, dėl ko mums paprasta yra, kas dėl Lietuvą atranda, o liuteronams tai yra Donelaitis ar Mažvydas, tai jokie atradimai iš tiesų. Tai mums dėl ko yra paprasta, dėl to, kad mes tą dvasinį plotmį, mes gyvenam taip pat, kaip jie gyvena. Gėdame tas pačias giesmes. Turime tą pačią liturgiją, lygiai tas pačias apimas. Turime netgi maldos liturginės, mūsų yra 90-90% yra tos pačios, kokias meldės Mažvydas neįgims, bet jau Donelaičio laikus, tai yra beveik viskas tas pats, aišku, tai gal Kaizerių vardų nenaugojam taip jau tiksliai, kaip, kaip pas jau buvo būtas, kitaip negalėjai pravesti. Yra tiesiog tas, tas suvokimas ir buvimas, ir vaikai yra mokomi iš to pačio katekizmo. Mes mokomės iš to pačio, taigi yra dvasinė prasme. Mums labai, labai lengva suprasti, ką mažoji Lietuva, kas, kas ten buvo. Ir kas iki šiol dar dalyje žmonių yra. Ir kartu tai yra toks išlaisvinantis dalykas, ir kartu įpareigojantis, ir kartu liūdesi keliantis, nes vis pasijauti kartais, kad šiek tiek paribį kultūriniam esam. Mūsų pelnus taip vadina, kad istorikai sako, paribio kultūra, šiandien taip paribio, jeigu viskas kyla iš mūsų. Mūsų kalba. Taigi šiaip turbūt mums reikėtų išpažiūrėti mažos Lietuvos, ne tik tai nekalbu vien apie išsilavinusius kunigus, apie paprastus žmonės, kurių dar yra. Jie gali apie Kaizerių istoriją, genealogijas iki šiandien pasakoti, kaip kas nukuoja, kaip šventajame raštyje mato, dėl ko, kuris kažkur žlugo, bet jie suvokia iki šiol pasaulį labai tiksliai ir labai aiškiamis akimis, dėl to, kad yra tas prigimtas žmogaus smalsumas suprasti. Supančiai istoriją. Ir savus, ir nesavus, lietuvininkus, vokiečius, būtų žydai šalia gyvenę, būtų jie lygiai taip pat suvokę žydus. Būtų lenkų daugiau, būtų lenkų. Kaip zolburgiečiai buvo suvokę zolburgiečius. Bet tai yra, yra tas, toksai suvokimas leidžia taip pat suvokti save, kad mes esam žymiai gilesnės, platesnės kultūros nešėjai, negu vien, kaip, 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 kaip tipiškas toks tarybinės mokyklos kraštotėros muziejus kaip pateikdavo, aš už tai nemėgdavo juos važiuoti, nes visur vienodai būdavo. Tai, tai būdavo gelda, verpimo ratelis ir kelias gilzės, ane, tai buvo tarytum visatam, viskas tai, ką mes turime. Ir daugiau nieko, tai yra žymiai daugiau mes esame. Negu gelda, negu verpimo ratelis ir negu gilzės, yra didžiulis, didžiulis žmonių dvasinis, materialinis paveldas. Su milžiniška patirtimė, į kurią mes atsigręžėme šiandien. Daug daug problemų, daug problemų visiškai kitai turi iš įspręsti. Tai ačiū Biblija, ačiū, ačiū gerbiamam Vytautui ir dėkoju Jums už Gaskių bibliotekai. Prisimenu, prieš 9 metus mes darėme reformacijos raštijos parodą. Labai buvo įdomu ruošti, taigi, taigi malonu vėl sugrįžti tas pačias sienas ir tą pačią temą. Ačiū Gaskių, per ilgai, kad 2 valandas pradėjo, tai dabar giesmė ir tęsime.